gauti 100 eurų išmestą veltui. Sveiki, atvykom į Kuršėnus, kur vyks, driftiškas tiksliau, kur vyks rytoj Matsūris, o šiandien semio pro etapą susirinko milijonai žmonių. Milijonai. Kovosim su didžiausia užduotim, tai yra perdavimas. Perdavimas labai neaiškus dabar, koks yra pas mane. Jeigu perdavimas tiks, kad antru bėgį išvažiuosiu visą trasą, tai mes lipsim ant podiumo. Jeigu ne, po treniruočių iškart pasakysiu, kad nepavyko ir turbūt kovosim tik tai iki top 4, top 8. Tai vat, kol kas tiek, važiuosim, pakomentuosim toliau. Okay.
Labas rytas, antrą dieną. Šiandiena liūdnesnė, todėl kad užsiregistravau Matsurį, kurį nevažiuosi, 100 eurų išmestą veltui. Vakar išmestą 100 eurų veltui, nes sudaužiau mašiną. Šia viską jau kartoju antrą kartą, todėl kad nei rašė, mikrofonas buvo neįjungtas, tai na, biškai jau pyktis ima. Tai va, va taip atrodo mašina. Ir čia jau atrodo taip dėka draugų komandos, kurie man padėjo surinkti, nes pirmą jinai buvo sulindusi iki pompos. Lūžęs pompos kivelis, lūžęs radiatorius, ventiliatorius, visas priekis nuneštas, viską ištiesinam, ištampiam, suradom dalis, atvežėm čia iš aplinkui, ką suradom, Marius paskolino ventiliatorių. Ir ta komanda, kai visada mus išgelbėjo, nes mes visada turim tik vieną pusę šį ir zateškių. Tada radiką nupirko iš Šiaulių kažkur, pompos škyvą irgi subūrėm iš vandens pompos škyvą. Tai žodžiu, visas problemas kaip ir išsprendėm, bet važiuoklė irgi nukentėjo, todėl kvalos važiavimas buvo prastas. Gavau vieną test runą ir vieną kvalos važiavimą, nes į pirmą nespėjom. Sudėjom radiatorių, nespėjom norint, nuvažiavau kaistą ir sako, tu jau nespėjai, 5 minutės pavėlavai. Tai žodžiu, daug visokių reikalų buvo, negalėjom pafilmuoti vakar. Nu, bet pafilmuosim šiandien, kaip daužo Karolis mašinas Matsuri. Aš jau nevažiuosiu. Tai va, praeina Karolis Tiecha ir sudaužo mašiną. Nežinau šiandien kokie planai, bet realiai. Nusivylė savo važiavimą, nes nesurinkau taškų. Iš ketvirtos vietos dabar nusileidau dar kažkur žemyn ir per paskutinį etapą turėsiu kažkaip tai kilti vėl į viršų, kad išsitraukčiau. Blem, žiauriai gaila. Ir mašinai. Galsi dar mašiną? Sakau, kad taip. Labai pavargęs. Žodžiu, atsigausiu, dar gal pafilmuosim kažką, kaip seksis Karolį.
dabar atsiminiau, kad draugas buvo Rokiškį ralį ir parašė, žinutę atsintę vaizdo įrašą, kaip ten įvyko viena avarija. Tai dabar parodysiu jum, kad pažiūrėtumėt, nu, kad suprastumėt, kodėl aš įdėdu tą klipą, bet paaiškinu. Tiesiog atsiminiau ir ten labai įspūdinga avarija, tai pažiūrėkit, labai įdomus kadras.